Šiandien naujienų laidoje Infostudija žiūrėkite. Sraigtasparnio angaro atidarymas aviacijos bazėje Šiauliuose. Šiaulių krašto ūkininkai jungiasi prie Lietuvos ūkininkų protesto akcijos. Kaip nepasiduoti sausio liūdesiui? Labas vakaras, eteryje naujienų laida Infostudija. Kviečiu žiūrėti. Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų aviacijos bazėje Šiauliuose atidaryti angarai sraigtasparniams laikyti bei aptarnauti. Šalia sraigtasparnių garažų pastatytas ir administracinis korpusas, kuriame įrengtos darbo vietos. Į šį atidarymą atvyko ir krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Lietuvos krašto apsaugos ministras savo apsilankimu Šiauliuose ir simbolinės juostelės nukirpimu atidarė naująjį karinio oro pajėgų aviacijos bazės angarą sraigtasparniams laikyti ir aptarnauti. Tiesa, patys sraigtasparniai atvyks gerokai vėliau, šį kartą pradedama ruoštis nuo infrastruktūros. Taip jau atsitiko galbūt pirmą kartą, kad infrastruktūra anksčiau gaunamos ginkluotės, nes paprastai pas mus buvo gaunama ginkluotė, paskui statoma infrastruktūra arba jau infrastruktūrai neužtekdavo pinigų. Buvo toks laikas, nėra ką slėpti, tai dabar aš manau, kad labai tinkamas procesas, juo labiau, kad ir gamintojai, su kuriais turim sutartį, jie juk ne tik mums tiekia tieks ginkluotė, tuos sraigtasparnius, bet ir logistika, priežiūra, garantijos, atsarginės dalys ir visa kita turi turėti atitinkamas patalpas, nes priešingų atveju sraigtasparnių, kaip sakoma, eksploatacijos laikai gali ženkliai sutrumpėti. Todėl visa tai leidžia mums išlaikyti savo pajėgumus tinkamoje parengtyje. Tai nėra toks paprastas objektas, tiesiog mūsų galimybių ženklus padidinimas. Ministras savo apsilankimo metu Šiaulius vertino kaip vieną saugiausių miestų dėl savo turimų resursų. Sakyčiau, jeigu iš karinės pusės žiūrėti, Šiauliai yra vienas saugiausių miestų, nes tai yra miestas, kuriame yra užtikrinta oro gynyba, kadangi yra oro gynybos batalionas netoliese ir be abejonės čia yra daug tokios karinės kritinės infrastruktūros, kuriai reikalinga oro apsauga. Taip kad plėtra leidžia, aš manyčiau, ne tik stiprinti karinės pajėgas, bet ir visiems jaustis saugiau. Šiauliams tos investicijos atrodo lyg ir neturėtų kabutėse jaustis, bet iš tikrųjų jaučiasi, ne čia įdarbinti žmonės, darbo vietos, technikai, galimybės, visai kitos. Ir kiek mes čia investuojam, tai praktiškai lygiai tiek pat investuoja ir mūsų sąjungininkai ir NATO organizacija. Patys pirmieji du sraigtasparniai Lietuvą turėtų pasiekti kitais metais, o dar du 2026-aisiais. Praėjusiais metais valdyti šio tipo sraigtasparnių teikti jiems techninį aptarnavimą buvo paruošti 2 lakūnai ir 10 technikų, o šiemet planuojama apmokyti dar 8 lakūnus ir 8 technikus. Paminėti juodieji vanagai jau pakeliui. Iš tikrųjų, tai sraigtasparniai yra jau pagaminti, jie dabar visiškai jau už gamyklos išėjo, yra kitoje vietoje daromas jų, kaip ministras minėjo, atnaujinimas, dedama tam tikra papildoma įranga, kuri pirmieji pasieks jau 25 metais Šiaulius. Ir nėra numatyta, kad kažkas labai stipriai keistusi, tai paprasčiausiai gauname šio laikišką platformą, kuri palengvina mums užduočių atlikimą. Ir natūralu, kad investicijos turi sugrįžti realiai per 20-30 metų, kuris normaliai yra planuojamas eksploatacinis periodas aviacinės technikos. Yra skirtumas turbūt lakūnų rengime tuo, kad negalime jo prilyginti kaip, kad vairuotojas gavai teisės ir vairuoji bet kurį automobilį pagal savo kategoriją. Su skraidančiu personalu yra taip, kad iš principo tu esi rengiamas vienai platformai ir perėjimas į kitą platformą vėl reikalauja tam tikrų mokslų. Patys būsimi ruošiami pilotai mokslų laukia su maloniu jauduliu ir nekantrumu. Aišku, šiek tiek jauduliuko galbūt yra. Netrumpam laikui teks važiuoti į Ameriką, vis tiek šeima čia nailiek ir panašiai. Bet iš esmės tai tikrai labai įdomu.
pamatyti tą vakarietišką techniką ir apskritai tą amerikietišką visą mokyklą, kaip ten mus mokys ir taip toliau. Tai tikrai laukiam labai, labai bus įdomu. Naujame angare sraigtasparnio aptarnavimui įrengtos aviacinės įrangos, aviacinės ginkluotės, mechaninės įrangos ir variklių priežiūros patalpos, administracinėme pastate įrengtos ir darbo vietos. Šiaulių krašto ūkininkai jungiasi prie Lietuvos ūkininkų protesto akcijos, kurios metu savo laukuose prie pagrindinių kelių degino ūkininkų vienybės laužus ir šią protesto akciją bandė atkreipti dėmesį į žemės ūkyje susidariusias problemas. Plačiau apie tai matysite reportaže. Kad akcija sklandžiai vyktų Šiaulių rajone, daug pastangų įdėjo Šiaulių krašto ūkininkų sąjungos pirmininkė Audronė Anusauskaitė Kerienė. Viskas buvo paskutinę minutę daroma, bet aišku, visi ūkininkai susitelkė. Kiekvienas padarė maksimumą tiek, ką jis galėjo. Buvo net ir didesni ūkiai, kurie ne vien tik patys, bet ir su savo darbuotojų pagalba telkėsi visi. Nes blogai visiems, jeigu blogai bus ūkininkai, blogai bus ir darbuotojai. Tai tiesiog visi bendrom jėgom, kas kaip galėjo, kas pasirūpino maistu, kas malkomis, kas viešinimu, visi išsidalinom darbus ir operatyviai visi gyvendino. Ūkininkai degindami laužus savam darže negailėjo strėlių politikų daržui. Pirmiausia, jų manimų dėl strategijos apskritai žemės ūkio politikos nebuvimo. Pirmiausia, tai nebuvimą jau daugelį eilę metų, kad nėra žemės ūkio politika. Nieks jos nedara ir nėra testinumo. Tai yra jaunimą atgrasa pilnai nuo žemės ūkio, vien dėl to, kad politikai nesugeba sukurti kažkokios strategijos žemės ūkio. Tai nekalbant apie tai, kad ar žemės ūkio yra apie 60 gal su viršum yra problemų, kurią sukūrė būtent ši valdančioji dauguma. Padidintas dujų akcizo kainas, kur šalimai šalyse net jų nėra tokių. Kodėl žmonėm negalėjo sukurti sistemą, kaip jiems pasikeisti, būtent kad naudoti kitas šildymo alternatyvas. Kaip žemės ūkio ministra, tokia iš viso mes neturim. Tai jis tik tai kažkieno vykdo veiklą, bet tik tai ne žemės ūkiui. Ūkininkai jaučiasi spaudžiami iš visų pusių. Kaltino ir jaučia nuoskaudą, kad valdžia nesilaiko pažadų. Kad apšildyt valdžios vyrus, kad jie suprastų biškį atšiltų smegenis jiems, kūns gal pradėtų priimti racionalius sprendimus, o ne kad tą ūkininką iš visų pusių spausti. Pastovus aktų keitimai, naujovės, pažadai vienokie, realybė kitokie, kad ir pavyzdys deklaracijos, naujos deklaracijos, naujai įsipareigojimai, naujas taisyklės, nauji visi sprendimai. Turbūt priėmimi, bet kai sumas vėl vienokias, įsipareigomai kitokie ir galų gale, kai ateintos deklaracijas ir ar pinigėliai ir matom ne tai, kas buvo pažadėta. Žalio kūro panaudojimas, tai kaip mums parsivežti trašas, chemijas, su sunkvežimis, kaip grūdus išvežti, jeigu neleidžia pilti į mašinas. Tai kaip nuvažiuoti tos laukus agronomais apsižiūrėti. Taigi reikia ir pieną parsivežti, reikia nuvežti pieną. Renkamės prie nuoskaudų laužą, ne iš gerą gyvenimą. Ir su tokiais įstatymais vis sunkiau matyti ateitį čia Lietuvoje, žemės ūkį. Daug nerimo ūkininkams kelia ateitis, jaučiasi apgauti, negali planuoti tolimesnės veiklos. Tolimesnės gyvenvietės, kur, sakykime, tu privalai turėti suskystintas naftos dujas nuo tą balioną, arba buvo daug žmonių net miestuose, kur žinau, kur rinkos alternatyva, kad nereikėtų malkom ar kažkokiu taršių kūrų kurentė pasistatė boksus iš būtent SND dujų ir automatiškai žmogus šiandien dienai gavo skaisiką siuduobę, nes jis dar brangesnį dabar kūrą nueina, žinai, ir vėl investuok iš naujo. Šiandien dienai tavo žemės vertė 5000 hektaras ir rytoj 500. Viskas. Ir tiesiog kaip bitkoinų prisipirkus. No. Net ir pavasarį deklaruodami, ne, mes tikėjomės išmokų už tam tikrus dalykus tokių, vienokių, o dabar gaunamės jas visai kitokias. Tai tu net nebegali savo realiai planuotis dalykų. Jeigu nepavyks susitarti dabar, prognozuojama, kad gali tekti su technika vykti į Vilnių ir apjungti įvairių profesijų atstovus. Vadinas, teks su technika važiuoti iki Vilniaus. Ir vyriausybei pasakyti tiesiai atvažiavus į Vilnių ir galbūt skatinsim prisijungti ir medžiotojus
ir medžiotojus, ir ugnegesius, ir policininkus, kurie taip pat ėjo basi vaikščiojo prie vyriausybės, bet nieko nelaimėjo. Tai yra, tenka apjungti jau ne vien žemdirbius, o visus tiesiog žmonės, tai yra nepriklausomai nuo kur jis dirba. Bet jie visi yra žemdirbiai arba žemės ūkio produktų naudotojai. Šiaulių rajone pradžioje oficialiai buvo fiksuota akcijoje dalyvausiančių 10 ūkininkų. Vėliau prisijungus papildomai, jų skaičius išaugo arti 20. Lietuvos kariuomenė pasidalino skelbiamų šių 2024 metų šauktinių sąrašų, į kurį šiemet įtraukta per 27 018-23 metų jaunuolių. Lietuvos krašto apsaugos ministras dalinosi ir matomais pokyčiais. Plačiau apie tai komentare. Vėl pradėjo didėti savanorių skaičius. Pradėjo mažėti privalomai pakviestų, kurie nepasirinko nei pirmumo teisė tarnybos, nei savanorių. Jų skaičius nedidelis, bet vis dėlto vis tiek pradėjo mažėti. Tai rodo tiesiog, ko gero, besikeičiančią ir visuomenės nuomonę ir požiūrį. Tie 22 metai buvo toks, sakyčiau, savotiškas lūžio taškas, kai nuo jo atsispiriant, pradėjo daugėti ir ateinančių į profesinę karo tarnybą, nes dalis šauktinių beje renkasi profesinę karo tarnybą, kaip pabaigė būtent tuos 9 mėnesius. O perspektyvoje šauktinių skaičius neišvengiamai išaugs, nors pati demografinė padėtis vis dėlto labai stipriai mus, kaip sakoma, įrėmina. Galiu pasakyti, kad jeigu šauktinių sąrašuose anksčiau buvo 35 tūkstančiai prieš porą metų, dabar 27 tūkstančiai, atidėjus tuos, kurie iki šiol turėjo tą ir įstatymą dar nepakeisti ir turi tą atidėjimą, tai yra studentus. Sausis laikomas juodžiausių metų mėnesiu. Trečiasis sausio pirmadienis vadinamas mėlynasis pirmadienis ir skelbiamas liūdniausia metų diena. Manoma, jog taip yra dėl to, jog pasibaigus šventėms žmonės turi grįžti į įprastą gyvenimo ritmą, dažnai trūksta pinigų, be to laukia šalta ir tamsu. Kaip nepasiduoti sausio liūdesiui, apie tai pokalbis su psichologe. Vieniems liūdna prieš šventes, kitiems po švenčių. Su naujais metais ateina kai kam nauji pažadai, kitiems savigrūža, kad ne taip lengva juos įvykdyti. Ir net savigrūža dėl savo liūdesio. Dabar, jeigu šnekant apie tą sausį, apie sausio periodą ir jo emocinę būseną žmonių, tai aišku natūralu, kad po viso to kalėdinio sezono, po kalėdinio laikotarpio šurmulio, švieselių, pasirūpinimo kitais, pasirūpinimo dovanomis, pasirūpinimo visais sutikimais ir bendravimu, natūralu, kad ateina toksai daugiau liūdnesnis, daugiau tokių mūsų energijos tokos, motivacijos, netgi tarsi tokios tokos laikotarpis, kada mes pajaučiame liūdnesnę nuotaiką, kada pasijaučiame labiau tokie išsekę, labiau tokį liūdesį jaučiantis, mažiau norintis bendrauti, toksai natūraliai vadinamas bliūzinis mūsų nuotaikos periodas. Iš viso juodžiausio sausio dar išskiriamas būtent trečiasis sausio pirmadienis, kaip juodžiausia emocinė būsena metų diena. Šiais metais tai yra sausio 15, tačiau psichologė sako, ir jos nereikėtų baimintis. Toksai tarsi posakis, kad tas trečiasis pirmadienis sausio yra pats toksai atrodytų liūdniausias, bet tai nėra taip jau tikrai nustatyta ir tikrai, kad taip tikra ta tiesa, dėl to, kad mes vis viena visi esam unikalūs. Mes visi turim skirtingą fiziologiją. Ir tai gali būti tiesiog, kad mes atsigauname labiau, ar ne, jau susimotyvuot, ateina laikas eiti, žingsniuoti, pradėti ir darbinius reikalus iš naujo, reikėtų pasirūpinti labiau savimi, akcentuoti į tuos savo kūno pojūčius, ko man dabar labiausiai reikia, kas man galbūt labiausiai padėtų, ne patarimais kitų naudotis, bet savo patirtimi, savo galbūt kažkokiais tai jau išbandytais metodais. Per didelį šventinį lėkimą ir rūpinimąsi aplinkiniais dažnai pamirštame pasirūpinti savimi. Mūsų kūnas ir emocijos taip pat gali duoti kaip signalą staptelti.
priimti kaip naują startą, peržiūrėjus jau galbūt nurimus, atstačius savo miego ciklą, atstačius mitybą, kuri iš tiesų išeina iš tokių mūsų vis viena tų natūralių ar mitybos procesų ir padidinti kaip tik aktyvumą, nes tuo metu per šventinį laikotarpį mes tampame mažiau aktyvūs, daugiau sėdintis, bendraujantis su draugais, tai pradėti aktyviau galbūt ne nuo pačių didžiausių savo ambicingiausių kažkokiu tai iškeltų tikslų sportuoti, mesti svorį, bet nuo mažų pasivaikščiojimų. Patarimai, kaip įveikti liūdesį, patys paprasčiausi, galbūt ne kartą ir girdėti, tačiau kaip dažnai būna, primiršti. Mažiau reikėtų galbūt sėdėti prie tų mylenųjų ekranų, dėl to, kad mes per tą laikotarpį galbūt tikrai daugiau žiūrime ir tos televizijos, daugiau skamba muzika pas mus, tai priimti tokį ramesnį periodą ir leisti galbūt savo kaip tik, pamedituoti, galbūt išeiti pasivaikščioti, galbūt ar ne nenustoti bendrauti su kolegomis, su draugais, nes mes kai liūdnesni, tai lyg tai kartais taip norime ir atsiriboti, ir tokia labiau pagailėti savęs, ir galbūt ar ne peržiūrėjęs tuos tikslus, tokia atsiranda savigrauža, ar man čia pavyks, ar ne per sudėtinga, tai daugiau akcentuotis į tokius savo tikrai peržiūrėjimą realių tikslų, peržiūrėjimą to savo emocinės veikatos, kas man padeda. Liūdesys, kaip ir džiaugsmas, yra natūrali žmogaus būsena, tad kartais reikia nebijoti leisti savo paliūdėti, pamastyti, išjausti. Ir svarbiausiai, kad nenuneigti tų emocijų, jas atpažinti, įsisąmoninti, priimti ir žiūrėti, ką aš galiu padaryti, kad pasijausčiau kitaip. O pasijausti kitaip, tai su tą atjautą priimti savo, kad aš esu žmogus, kad aš galiu būti ir pavargęs, kad aš galiu ar neturėti ir tam tikrų kažkokių tai liūdnesnių tų nuotaikų. Ir su tuo visiškai natūraliai susidraugavus, galima tada visiškai kitaip pasižiūrėjus judėti, gyventi, išgyventi ir jaustis laimingu. Geroji naujiena tai, kad po truputėlį iš tamsiojo žiemos periodo jau einame į šviesųjį. Vis dažniau matome saulę ir diena jau pailgėjo 20 minučių. Netrukus orų prognozė. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus likusio vakaro. Trečiadienis laukia apniukęs. Artimiausią naktį sulauksime lengvo sniego visoje Šiaulių apskrityje. Termometrų stulpelis svyruos apie 1 laipsnį šalčio. Visoje apskrityje pūs vakarų krypties vėjas, kurio gūsiai sieks 8 m/s. Trečiadienį visoje Šiaulių apskrityje bus apniukę, kritulių nenumatoma. Temperatūra sieks 1–2 laipsnius šilumos. Pūs šiaurės vakarų vėjas 3 m/s greičiu.